Давай, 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 Шайка, давай. Važiuojam. Važiuojam. Let's go. Su ketvirtu stepautą, giga eina. Taip, su ketvirtu stepautą. Marčius Kariniauską įmi. Žygis Geca. Tavo Vaitkus. Suolas, benčias, davai judam. Let's go, guys, davai, pasiruošę visi. Marke, Marke, atsitvert. O, atsiprašau, atsiprašau. Kur tu eini? Kuo ten eini? Ignai, nerk ant kamulio. Eik, Vycka, eik, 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 greitai jį, greitai keiski jį, greičiau. Greičiau, Vycka. Jei! Davai, davai, gynyba, eik. Taip, Čepa, taip, va taip. Pagaliau, kuris vakar buvo, blemba, Čepa tu, Čepa. Gerai, Čepa. Šiandien gyva, Čepa, gyva. Time out. Gynyba, pasiemi, b**a, Kariniausko, tai ir dirbsiu jo kontaktą duok, b**a. Kad ten vaikštį išėjęs, b**a. Drąsiai, mes atrajekant popą, drąsiai, drėk, drėk, viskas. Dabar išėjai su kupštų kontaktą duok, gerai? Karinė, Karinė, žiūrėk, nebėg čionai, bėg tenai. Gerai. Bėg tenai, žiūrėk, Mindė, nesatik užvalg, gal Karinė, gal Karinė. Paskui Getsas atvaro. Operacija, davai. Jū. Gerai, gerai, ei. Bravo, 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 eik žais. Gerai, ei, gerai. Getsas. Toj Karinė eina. Čia yra nesportinė. Na, kiek jisai gali tą patį daryti? Čia traumos galimybė yra. Žygiai švelnesis dabar už avinėlį pas mūsų. Žygiai išauklėjo kaip avinėlį dabar. Padarykite normaliai derinį ir viskas. Išeikite į pick and roll, išmeskite kamuolius. Agresyviai lyskite į vidų. Ant klaidų jie gyvena, ką mes sakėm. Ką mes sakėm? Kas svarbiausia, neatsibundam, susikausti po kol kas. Ramiai, okei. Ne sportinę pažiūrėkite, teisėjai. Už rankos. Bėga už rankos tempia. Žmogus be kamuolio už rankos tempiamas. Pigės baudą švilpia, tiesiog. Dėl to. Tik tai dėl to. Kontaktas, ten Kariniauskas švilpia tokius. Tai gerai, Kariniauskas irgi eina, netgi su nugaras dar stumės ir jam švilpia. Kas čia per baudą? Paėmė dvi rankas kamuolį, teisingai, teisingai. Teisingai viskas labai geras teisėjams. Bauda! Baudos, nu. Suprantu, jis eina link krepšio, tas palenda po jo. Bet ten, kai jo gėla, ne, prasiveržimą daro, ne, ir po jo palenda. Jis eina link krepšio, po jo palenda, tai Šepokaitis ir nėra baudos, aš nesuprantu tokių dalykų. Time out, time out. Ant high low atakuokit šitą žmogų, šitas ateina padėti. Dešinė ranka tam į kairę, man... Taip, dešinė, nu, nu, davai. Ai, ne, nusišnekėjau, ką aš čia nusišnekėjau. Gince, op, į vidų. Markas, tatai užtvara. Jebra, 10 minučių mes neturim ką prarast, b**. Davai, davai, davai. Mes užtvarai. Ei, redui numesk. Statai redai užtvarą. Ramiai, vidai, kas čia panikuoja, brau. Nu ką, Šaika, ką? Ribetos. Sveikim. Nesvaikus, šeštasis Gintautas Matulis, dešimtasis Martynas Žvirblis, dar kartą sveikinimo Juventus komandai, Citadelė, KMT Taurės, trečiosios vietos laimėtojams. Juventus!